pasirodys ir Anksinas. Taip, praėjusiuose rungtynėse vėlgi daug buvo pakeistas ir Ksinas pasirodė šitoje vietoje jo, o atakos smaigalyje rungtyniavo Ledesma. Dabar Ledesma prie kamuolio, galimybė įmušti antrąjį įvartį šiame sezone. Vartuose Maris Eltermanis, jie vienas prieš vieną 60-ąją mačo minutę. Arba vienas į vienas, arba jeigu Maris Eltermanis atrems šį smūgį, gali būti ir toliau. 1-0, tiksliau 0-1. Eltermanis kažkokios procedūros vartose atlieka, tiesiog dabar vaikšto pirmyn atgal ir štai taip. Rafaelis Ledesma įsibėgėjęs smūgis ir nepataiko Ledesma į vartus. Galbūt Maris Eltermanis dabar išmušė iš vėžių savotiškų šokių vartose, na nieko panašaus nesumatęs, tarsi robotas vaikštinėjo pirmyn atgal, o po to jau šoko į tą pusę, kur ir mušė Rafaelis Ledesma. Ledesmai nepavyko įmušti ir gana tolokai skrėjo kamuolys, atrodo, nuo virpsto.